Ir tęsiame šimtmečio veidų seriją, kuriuose kalbame apie ryškiausias asmenybės, nusipelniusias Lietuvai tiek prieš 100 metų, 1918-aisiais, atkuriant mūsų valstybę ir tiek pristatant kiek platesnį jų gyvenimo kelią. Ir be abejo, norisi tik labai trumpai bendrais bruožais paminėti žmogų, apie kurį galėtume kalbėti tikrai ne 3 ir ne 5 minutes, o dar net ir ne tiek valandų. Tai be abejo yra Jonas Basanavičius. Tai yra tas žmogus, kuris pirmasis pasirašo nepriklausomybės aktą, tautos patriarchas ir kažkaip jo nepaminėti būtų iš tikrųjų sudėtinga. Nors reikia pripažinti, būdamas vienas iš vyriausių tarybos narių, jau žinomas, be galo autoritetingas žmogus, tuo metu jis jau nebevaidino tokio reikšmingo vaidmens ir buvo kompromisinė figūra, kuri leisdavo susėsti prie stalo skirtingų pažiūrų besivaidinančius mūsų tarybos narius. Buvo tas moralinis autoritetas, kuris kritiniais atvejais yra be galo svarbus. Na ir tai rodytų jo gyvenimo kelias. Iš tikrųjų, jisai dar jaunystėje, dar buvo neseniai praūžęsas netgi 1863 metų sukilimo kovos. Ir ne taip daug laiko praėjus, vaikštinėjo netoli Nemuno ar ne, ir įsivaizdavo kovas su kryžiuočiais, įsivaizdavo tuos tolimus tada ir romantizuojamus laikus, kuriuos vėliau savo daugybėje darbų, jis romantizavo, kėlė ir žadino žmonių istorinę savimonę. Tam, aišku, be abejo, buvo labai reikšmingas ir jo didysis darbas, tai Aušros pasirodymas. Aušra buvo subrandinta jam tuomet gyvenant Prahoje, kur irgi buvo čekų tautinis judėjimas, iš kurio jis daug pasimokė. Daug jis pasimokė ir gyvendamas daugelį metų Bulgarijoje. Ir matosi, kad tai buvo plataus profilio žmogus, matęs, kas vyksta visoje vidurio rytų Europoje, kaip kitos tautos skleidžia savo tokius tiesiog tautinės nepriklausomybės židinius, kursto juos ir norėjosi jam to perkelti į Lietuvoje. Kitas, netoks romantiškas, bet gerokai pragmatiškesnis ir reikšmingas jo veiklos momentas, tas, kad iš tikrųjų jis Bulgarijoje, gyvendamas ilgą metą, matė, kad pati tuo metu carinė Rusija tam tikrą prasme skatino bulgarų tautinį atgimimą ir karpė savo priešininkę, Osmanų Turkijos imperiją. Ir šiuos pamokas jisai sugebėjo vėliau panaudoti jau laisvindamas Lietuvą, bandydamas po truputėlį telkti žmonių savimonėm laisvinti ir jau kiti žmonės, kiti tarybos nariai tuo keliu užvesti Aušros idėjų, ėmėsi darbą. Ir jau tuo metu iš tikrųjų Basanavičius buvo laikomas neginčiamu autoritetu, tautos patriarchu, tuo, kuris tarsi vis tiek nutiesė kelią, pastatė tam tikrą pamatą. Ir būtent tas pamato išliejimas, manyčiau, yra vienas svarbiausių Basanavičiaus pamokų, kuri visgi išlieka aktuali. Nes jei ne jis, iš tikrųjų, kiti būtų tikrai daug sunkiau ėmėsi tos veiklos, daug sunkiau ją įsivažiavę. Tie žmonės, tie tarybos nariai jį be galo be abejo vertino. Ir dėl to buvo jam patikėta pirmajam pasirašyti, juk šiaip jau galėjo Saliamonas Banaitis pasirašyti, bet jis patikėjo tą garbę pasirašyti būtent Basanavičiui, kaip tą dieną išrinktam irgi pirmininku, kad suvienyti susiskaldžiusią tarybą, turinčią skirtingas pažiūras. Ir būtent gal taip ši figūra mums padeda susikaupti, padeda susitelkti, padeda išmokti svarbią pamoką, vienybės pamoką. Ir šias pamokos norėtųsi palinkėti ir šios dienos Lietuvai.